Prieš keletą savaičių Žuvinto biosferos rezervatą užliejo tikra migruojančių žasų banga, kurios metu užfiksuotas ir rekordas. Žuvinto ežere nakvojo net 38,540 žasų. Visgi Dzūkijos suvalkijos saugomų teritorijų direkcijos ekologas Arūnas Pranaitis sako, kad Žuvinto ežere pavasarinės žasų sankaupo savo didžiausius skaičius pasiekė kovo 3 dekadą, kartais balandžio pradžioje ar net viduryje. O retkarčiais jas pavyksta stebėti ir gegužės mėnesio pradžioje. Žasys panašu trauktis niekur neskuba užklupus net ir kiek vėsesniam orams. LRytas LT fotografui Vladui Ščevinskui pavyko įamžinti begalę sugrįžusių sparnuočių.